pažanga, na, visiškai tuščias amerikiečio pasirodymas, tie rezultatyvus perdavimai keli tikrai netvarka. Ohoho! Martynas Echodas iš viršaus rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Štai jums ir antraštė. Wow! Derikas Lau. 10 sekundžių lieka klaipėdiečiams. Nugara į krepšį Tadas Klimavičius. Ir koks blokas. Andrejus Agafonovas. Gražiausias rungtynė epizodas kol kas. Šiandien nemažai tokių labai gerų situacijų, kai kurios nesibaigia taškais. O Ivo Mauskas puikus perdavimas. Turbūt gražiausias rungtynė epizodas. Artūras Valeika krauna kamuolį iš viršaus. Pritraukė prie savęs du bokštus. Palo, jis gauna trečią asmeninę pražangą. Šulskis. Gražus perdavimas Ovidijui Galdikui. Ir nebijotinai gražiausias šių rungtynių epizodas. Pro nugarą Vytas Šulskis. Iškiša kamuolį aukštų ūgių ir... Ir Derikas Lau prieš Mindaugą Kačiną dabar pasilieka. Vienas prieš vieną. Derikas Lau veržiasi. Perdavimas Olisevičius laisvas. Ir trys taškai! Osvaldas Olisevičius pataiko tritaškį. Ir ko gero viskas buvo laiku. Tai yra pergalingas metimas. Manau, kad gražiausias savaitės epizodas. Ir dar reikės peržiūros, bet na, iš pirmo žvilgsnio viskas buvo laiku. Visos lygos naujienos tik LKL Facebook paskyroje.